Lūk manęs be triusikų. Tai va, eina. Come on, varom į neringą groti radiją. Mums nerūpi, kad tik septynios. Mums nerūpi, kad nevalgiam pusirčių. InCulto Žiauriai, smagu, tik tai čiučiut šaltą, tam ir gavom karšto vyno. Jaunas, dar butas. Na, paprašys ir aš. Jėdys tu mano. Ačiū tau už kantrybę. Aš dabar kad įgavau oficialų Neringos savivaldybės tušinuką. Ištrynė, rupulį namus. Dar kartą, dar kartą. Visa idėja yra pristatyti albumą truputį kitaip. Ką tik grojom radijoj, dabar grosim laive. Hebra, pasitraukim, reikia ne InCulto, arčiau tavęs. Arčiau visų. Didžiausias ačiū tau. Ačiū tau. Gero savaitgirio. Iki jum irgi, gero vėjo. Mes dabar apsilankėm jūrų muziejų, nes kadangi išvažiavo visai neseniai delfinai, visi gyvūnai biški depresuoja, tai norim ir jiem pakelt nuotaiką. O dabar lekiam pas karvius. Aš tai nesivaizduoju, kad manęs laukia tokio darbo. Ir tai mes esam paskutinį jau naktį pajūryje, Klaipėdoj, sulaukiam begalę skambučių, norinčių žmonių pasikvieti mūsų į svečius, bet visų fiziškai nespėjom padaryti. Nors kiek šitai situacijai pagelbėti, mes visi tai važiuojam keletą merginų, paimsim ir atsivešim pas save į koncertą, kur padarysim jam nerealų tūsą. Senis. Hey, go. Paimėm tris vyriokus. Prisijungia prie mūsų, nu tai valiakiam. Bet ar tikėjotės, kad mes jūs paimsime? Ne, tikėjom. Eidė visi bėdami į koncertą, va! Sukasi? Jebra, taip ir bėgėsi šis fantastiškas savaitgėlis, šis epizodas, šis vakaras. Aš tikiuosi, kad jūs pamatyt, kaip ir jūs galit pasitūsinti su mumis. Reikia tik tai užeiti labas.lt/InCulto, užpildyti anketą ir va viskas gali būti po ranka jūsų namuose ar ten, kur jūs pakviesit. Aš tikiuosi, kad ir jūs gerai praleidot laiką.